Atlikdami tyrimą 93 su Nesportinė, su Balčiūnu bendravom keletą kartų. Paskutinį kartą kalbėjomės ketvirtadienį, kai atėjo visiškai nauja VMI informacija. Ji parodė, kad Balčiūno įstaiga International Basketball University 2018 metais iš krepšinio paramos ir vystymo fondo gavo 93 tūkstančius eurų. Būtent klausimai apie šiuos pinigus galiausiai privedė prie to, kad Balčiūnas pradėjo laidyti užuominas apie tai, kaip mūsų darbu jau domisi Černiausko kontora. Ne, ne mano, o turbūt, kaip supratau, eina kalba apie Gintarą Černiauską, tokį žinomą Kauno advokatą. Bet geriau vieną kartą pamatyti, ar ne? Taigi jūsų dėmesiui visas ketvirtadienio pokalbis su Mindaugu Balčiūnu. Alio. Sveiki, pans Mindaugai. Čia Šarūnas Černiauskas, tyriamosios žurnalistikos centras Siena dar kartą. Taip. Dvi minutės turi, žinokit, susitikimas pradėti. Jo, tai labai trumpai jau patrukdysiu. Žiūrėkit, VMI mums atsiuntė oficialią statistiką, kiek paramos 18 metais paskirstė krepšinio paramos ir vystymo fondas ir ten, bent jau man netikėtai, matau 93 tūkstančius eurų paskirtus IBU. Gal galit paaiškinti, kokiu pagrindu ir kam ta parama suteikta buvo? Tai ten projektai buvo. Atėjo pinigai tam tikrų projektų vykdymui. Dabar nebetėjo, aišku, ir ten buvo projektai ir jie buvo įgyvendinti. Taigi buvo skirtos paramos didelės. Administruot reikėjo tas paramas visą kitą. Tai aš dabar tikrai nepasakysiu, nes neturiu nei popierių prie savęs, nei pareigos tą dalyką čia jums pasakotų. Dėl to, kad pagrindinis finansavimo šaltinis fondo tuo metu buvo Orlen Lietuva, 75. Ten yra tikrai daug. Ir truputėlį lūkti, kad aš jums skaičius pasakysiu. Orlen Lietuva pasakė, kad 750 tūkstančių turėjo būti paskirstyta keturiem gavėjom. Žalgiris, Lietkabelis, RKL ir Moterų lyga. Bet matom, kad Žalgiris gavo 274, Lietkabelis 165, RKL 7 tūkstančius, o Moterų lyga apskritai nieko negavo. Ne, žiūrėkit, dabar matot, aš nepradėsiu pagal jūsų va, šitos klausimus atsakinėti, dėl to, kad ten buvo žymiai daug platesnės bendradarbiavimas, reikėjo paramą administruoti, reikėjo krūvą projektų įgyvendinti šalia. Čia nėra taip, kad tik tai parama ateina, buvo ir su Orlenu suderinta tas, kiek aš žinau, nors aš tada, kaip matot, nebuvau nei direktorius. Tai jis irgi buvo suderinta su Orlenu, taip sakot? Ne. Suderinta su veiklų vykdytojais, kurie turėjo tas veiklas įgyvendinti. Tai taip, kad aš dabar nenoriu, supratat, jūsgi čia turbūt ne iš gerų ketinimų va šitą visą darot, aš tikrai nenoriu. Tiek Aleksonis, tiek dabartinė fondo vadovė tiesiog neatsakė į klausimą, kaip jie paskirstė tas pinigus. Tai aš irgi neatsakysiu, nes aš iš vis toli nuo Kauno, aš važiuoju per rinkėjus, kalbu apie rinkimus, visą kitą, ir dabar 18 metais, prieš 6, vos ne 7 metus, kad ten buvo, aš tikrai jums neatsakysiu. Nes negaliu su jumis kalbėti abstrakčiai. O detaliai aš negaliu, nes aš neturiu nei popierių, nei ką. Ten tikrai buvo daugiau įsipareigojimų ir pačiai paramai ir visa kita, kiek aš atsimenu. Ten nebuvo tik tai, kad paramas įskirtis reikėjo įgyvendinti. Paramų skirimą jūsų žiniai lydi, suprantat, visą eilę įsipareigojimų papildomų, tai reiškia, yra įvairūs renginiai, yra priemonės, yra aktyvacijos ir daug kitų dalykų. Tai va, tai aš jau dabar turiu eiti į susitikimą su sekančiais rinkėjais, kurie tikiuos balsuos už mane antradienį ir linkiu jums kūrybinės sėkmės. Ačiū labai. Ir tikiuosi, žiūrėkit, ir dar pridėkit prie mano atsakymo, tikiuosi, kad jūs taip nuosekliai nagrinėsit ir mano kolegos Roberto Javtoko situacijas, kur yra žymiai rimtesnės, netgi bankrotais pasibaigusios ir panašiai. Nes jūs, kaip sakėt, užsakymų nevykdot, tai jūs esat objektyvus žurnalistas, tai labai lauksim, kaip sakyt, abiejų kandidatų tokio detalaus nagrinėjimo. O su fondu aš nei dirbau tuo metu, nei sprendimus galutinius kažkokius priminėjau, o jeigu buvo kažkokios konsultacijos ar, sakykim, tarp tikros aktyvacijos... Prašau? Ar 93 tūkstančiai?
jeigu buvo toks projektas, ten buvo daug projektų. Aš nežinau, ar tikrai čia jūsų duomenys tiksliai, nes matot, labai netikslios informacijos daug paskleista. Čia VMI duomenys, ne mano. Čia VMI atsintė tokius duomenys ir aš matau, kad liūto dalis, bet tikrai didelė dalis tos Orlen Lietuva paramos. Ne, jo netu... O kaip jūs sprendžiat, kad čia Orlen parama? Tai o jeigu komercinės pajamos, tai jeigu dar kažkas, aš dabar... Jis pasakė, kad tie 750 tūkstančių turėjo nueiti keturiems gavėjams. Mes dabar matom, kad tiems keturiems gavėjams nuėjo beveik tik galiu pasakyti, kad 439. Nežinau, suprantate, aš jumis šiaip nelabai tikiu, tai aš negaliu atsakinėti, nes jūs esat suinteresuotas ir tendencingas. Jūs rašykit, a po to jau suprantat, mes ten su teisininkais aiškintumėm, čia įprasta praktika, aš manau. Ne, pirmas, ne paskutinis kartas jums. Tai aš tik sakau, kad visi sprendimai buvo suderinti su visais, su visom pusėm, jokių nusiskundimų neturėjo, tai kad jūs čia po 6 metų kažką knysat. Ir dabar man prisiminti, ten buvo ir turkų paramos, ten buvo ir ne tik tai paramos. 110 tūkstančių matau iš VMI skaičių. Nežinau, dabar nepasakysiu iš tikrųjų ir daug veiklos ten tuo metu buvo, iš tikrųjų aš nemažai, ne vieną 100 tūkstančių esu atvedęs iš užsienio pinigų Lietuvos krepšinį ir aš to didžiuoju. O tai, kad jūs šiandien daro, tai čia jūsų atsakomybės, jo, reikalas. Tai žinokit, kad tikrai jūsų bendra pavardžio Černiausko kontora labai nusekliai stebė šitos veiksmus, jau yra nemažai surinkta informacijos, taip kad manau, tai istorija čia nesikvaikinti. Jeigu jūsų, tai deklaruoju, mes su Gintaru negiminės. Ne, svarbu. Aš tik sakau, kad jūs žinotumėt, iš kur, kaip sakyt, gali irgi išklausimas apie. Gerai, ja. Informacija. Laimingai. Visą geriausia. Štai taip, kandidatas į Lietuvos krepšinio federacijos prezidentus reaguoja į klausimus apie krepšinio pinigų skirstymą. Na, jo pasirinkimas. O jeigu nematėte Sienos ir Basketnews tyrimo 93 su Nesportinė, visą video rasite čia. Ačiū visiems, kas palaiko Sienos ir Basketnews darbą. O prie mūsų darbų galite prisidėti tapdami Sienos rėmėjais Patreon'e arba prenumeruodami Basketnews turinį per BN+.